Kai kurie žmonės bijodami pavėlauti į oro uostą atvyksta 2, 3, gal net 4 valandas anksčiau. Aš irgi esu vienas iš tų žmonių. Dėl to atvykau į tą oro uostą 96 valandom anksčiau, kad nepavėlaučiau į skrydį. Ateinant 4 paras, čia bus mano numa. Stambulo oro uostas palei terminalą yra pats didžiausias pasaulyje. Praeitas metas tas oro uostas aptarnavo 76 milijonų žmonių. Bet tik atvykus į oro uostą reikalą klojos jau netiep, ką buvau planavęs. Neužilgai supratau, kad dar neturiu lėktuvo bilietą, nes ano gali gauti tik liekus ne mažiau 24 valandom iki skrydžiaus. Dėl to patikros punktą aš nepraeisiu, nors bandžiau. You don't have tickets, you don't enter this site. Okay. Dėl to gyventi turės su registracija zoną. Aš nusipirku skėtą skrydį, katro net nenaudos. Ir nusipirkau skrydį iš Istanbulo į Dalamaną. Net nežinau, kas tas Dalamanas iš tikrųjų. Čia yra kits kažkoks Turkijos miestas. Nusipirkau už ten skrydį su Turkish Airlines ir sumokėjau biškį daugiau negu basic tą kainą, bet tu sumoki ten daugiau tam, kad jeigu liekus mažiau negu 12 valandų iki skrydžiaus, tu persigalvoji ir tu atgauni visus pinigus. Tai dabar aš nusipirkau bilietą, tas skrydis yra už 17 valandų, pasidarau check-iną, gaunu bilietą, patenku į vietą, šauką man pinigus sugrąžintų. Pasirodo neprotingas aš esu, visiškai neprotingas. Aš nusipirkau skrydį į kitą Turkijos miestą. Gaunas, kad čia yra vietinis skrydis, ne tarptautinis. Jeigu tu skrendi vietinių skrydžių, čia yra atskira zona, atskiras patikros punktas, pro katron tu turi eiti ir tu įeini tada į vietinių skrydžių zoną, ten tokį nedėdelį patalpą, kaip man sakė, kur ir ten kelis parduotuvėlis ir kelis veids atsisėdimo. O man reik į tarptautinių skrydžių ton zoną. Žodžiu, su tau bilietu mes neįeisam, tai bereikal pirkau iš tikrųjų ton bilietą, bet jau padariau grąžinimą, tai turėtų per savaitę laiką grąžinti. Aš oro uoste esu jau nuo 9. Tai kon, tiesiog 3 dienas būnam čia šitą. Čia apakščiai jau ves oro uostą, tai nieko geriau nei čia nerasi. Ten da toliau ir toks kėdis, biški su tokiu atlošu didesniu. Toks labiau atrodo gali atsigolti, bet vėjas užimti. Kon jūs? Aš tai išmiegojau 7 valandas ryto, dabar ir. Nėra čia ką fainė miegočiau, aš tikrai kokius 5 kartus buvau atsibodęs naktį. Gal daugiau iš tikrųjų neskaičiau. Ir neišėni ką pistaisyti normaliai, nes tas poronkis trokdo. Jeigu ano nebūtų, tai da normaliai čia viskas, bet dabar biškai maišu. Kokiai plana, nežinau. Video reikia pabaigti montuoti. O kadangi čia yra mano numa dabar, reikia ir dieną pradėti taip, kaip ir pradėtumėm savo namus. Tokios rutinos, kaip išsivalyti dantis ir atsiprausti. Šiandien miegojau čia, o dabar einam pasivaikščioti. Čia kol vaikščiojau, mačiau kokį 50 vyrų, kad reikon tik pasidarė. Plaukų persudimo operacija ir su subadytom galvom vaikščio. Bet čia ir ne esmė. Esmė yra, kad aš norėčiau būti va čia šitą. Norėčiau būti praėjęs ton kontrolį
Norėčiau turėti tiesiog skrydžiaus bilietą, bet neturiu. Dėl to aš būnu čia. Nes šiaip ten yra daug daugiau visokių kavinių, daug daugiau poilsio zonų, visokiai lounge'ą, visokių jaučių navarotų ir čia vis tiek palei terminalą didžiausias pasaulio oros, tai manau, kad ten buvo daug smagiau. Bet ir kaip ir, niek nepadarysim. Be to, ką manot, ar pavyks man čia pagyventi tas 4 dienas oro uoste? Ar bus moments, kur atės koks apsauginis, sakys, kontu čia pjauni grybą, vyniuok laukonis čia? Parašykit komentarus. Mes esam čia šitą. Būtų geriau čia būti iš tikrųjų. Nu gera, noriu valgyti. Turėjau ten porą snacksų, bet jau suvalgiau senę. Ir jo, noriu valgyti, tai dabar prasideda pigiausiai įmanomą pavalgymo variantą. Paieškau, varom. Alus 12 eurų. Nu, apėjau vėsų oro uostą ir kon geriausiai galėjau rasti, tai sumuštinį. Va tokį. Gera dar pašėldį ir kainavo 8 eurus. Lygiai praėjai, ką prašiau čia kimarin. Dar 3 lieka. Nu kon, kimarinam toliau. Blemba, kimarinau savo ramiai ir atėjo apsauga. Saka, bilietų kontrol. O blemba, galvoju, bata. Bet toks tipo nepasimečiau. Parodžiau aš anait on booking. Pasižiūrėjai, niek nesakius ir nuėjai tiesiog. Gal neatkreip dėmesį, kad šitas skrydis tik už 3 dienų, bet gal ir tiek toks variants. Žodžiu, gal dar pareis. Galėtų nepareis, bet blemba išsigundau, galvoju, jau viskas išvarys. Labas rytas. Visai neblogą miegojau šiandien iš tikrųjų. Iš snukiaus gal neatrodo taip, bet atradau tokį taktiką, kaip geriau išmiegoti, tai vėliau gal parodysiu. Ir atsikėlis kažką labai stipriai kavos norėjau. Tai atvariau į Burger Kingą. Pasėmiau kavos, kodėl į Burger Kingą, nes čia pigiausia. Bet tai neskaitai. 9 valandas ryto. Ir kon tik vėl atėjo apsauginė. Sak, ticket control. Šalia monis sėdinčio žmogaus prašė. Bet monis kažkodėl neprašė. Iš tikrųjų galvojau, nieks man nesakys, bet pasirodo tikrai. Karts nuo karto pakeitų kimariniam lokacijai. Nes jeigu vis laik būčiau to pačio veito, galvoju, gal koks darbuotojas. Nu pastebėtų jau, sakytų, blemba, vakar kimarinė jau čia šiandien vėl. Ir gal dėl to išvaryt. Tai biški pabūn Veino oro uosto pusė, biški kito. Stengus būti tokios nušalesnės veitos, kad nekriščiau niekam į akį. Čia toks žmogėlis primojins prieėjai, paprašė pagalbas, nes ons norėjo skrėsti į Peru. Tor bilietus norėjo skrėsti į Peru, užsiiminėti Ajavaską, bet anam neišės ten nuskrėsti, nes anos skrydis ir su persėdimu Ispanijoje, bet ons vizas netor. Tai gaunas, kad vėl to čia perktus bilietus, dabar bandom susigražinti pinigus, tai čia jau kokiais 2 valandas aš anam padedu. Šitą paėmė kavėlis, tu su kitas geras ir kiti su tavim geri. Tai beveik pasaulis iš tikrųjų. O jeigu jūs kitim blogi, nu jį pamatysat, jums patim bus p***a. Orada demek ki eğlence çıkarıyor. Canım kedimi çekme. New YouTuber. YouTuber. Daviau biškį su kamera pažaisti, pastatė kavos bachūrą. You have to be nothing. And do you think the world is like this? Around. Bullshit. The world is a flat.
Today I am 58 years old. About another hours later, I'm starting a new life. World is not around, it's a flat. Do you believe the God? I said them. Yes. Hile yaparsam da who is the clean heart? Al abi. Sen gül. Ellerin. Hile yapma. Ya Rabbi. God can create from everything from zero. İzle. Yücen güleceğine buraya. Kapat üstüne. Kapat elini. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Bastır. Bastıra bir dua oku. İyice. Bastır. Manurayım, Malike Yemettin'in ya açabilirsin. Açmak istiyorsan açabilirsin. Ne zaman Ne istersen. zaman istersen sana bağlı. Yavaş aç. Yavaş aç. Hızlı aç. Aşağı Yavaş. in, görelim bizi. Şeyden Ne oluyor? Ne oluyor? burada Bu bir. bu bir Tütün nerede? Bana bir tane tütün gösterin. Sigara nerede? I am double rich now. Thank you. Avra atıp zamanımı almak, doğruyu söyle, yoksa seni şeyinden asarım diyeceğim. Kusura bakma. Ben biraz sert konuşurum insanlarla. Ondan sonra Ben sertimdir. bana kızarlar. Arıyor. Saat? Tamam, uyumadım. Altına bir gün affedeceksin de. Affet ucunu sana ver. Çektim onu. Kapıda. Gerisini sen yap. Atacağım sonra. Atacaksın nereye? İster denize, ister ormana, ister nereye? Resmini çektin değil mi? Şahit. Öyle bir şey olacak ki ona yarın Labas rytas. Trečią naktį jau šiandien apmėgtų rosti. Ir šiandien primeskė atmėgojau mečetėje. Čia nepaslėptas, galvoju, iš tikrųjų mane pasiūlė. Galvoju, gal čia biški negražu būtų, bet su musulmonu šnekėjau ir jis sakė tikrai, kad čia nieko nėra blogai. Tai maldos mama atviri yra visiems. Ir jo, ten vis ten mėgoja, iš tikrųjų, ten kokį virš 20 žmonių to patalpo. Ir nieks ten į manį skersą nežiūrėjo, tai viskas labai gerai. Ant kilimok, minkšta, gali pilnai išteisti kojas. Super, iš tikrųjų gera. Bro. Nice to meet you. Have a nice flight. Yes. Enjoy your life. Fainai. Į oro uostą atvariau sausio 9, apie 9 valandą. Ir laukiu dabar oras toksa. Tai iš tikrųjų džiaugus. Lyna, apsiniaukiam. Nelabai ko nepaveiks. Atvarėjau pas savo draugėlį. Ben de çek bro. Šitą pavaišę ant sausainukas. Kava. Nasıl yapıyor Sumuštinio nuolaidų padarė. Fainai. Fainai. Sako, tavo bilietą atsiūsam likus tarp 12 ir 6 valandų iki skrydžiaus. Ką, o jau atsiboda. Atsiboda gal ne tas žodis. Tas žodis būtų už. Bet lieka mažiau nei para. Tai gal tas biški god. Bet negod tas, kad žmonės dar lauk 2 skrydžią. Vienas 6 valandų, tada 8 valandų persėdėms ir tada dar 5 valandas. Nutikus Vietnams nustebins, nes čia kryžiaus kelius eina, kaip sako. Paskutinė diena. Bam, paskutinė diena. Šiandien vėl mėgau mečetė. Atvariau vėlą vakarį. Apie 12 valandų gal buvo. Keli žmonės visiškai ten, 2 gal žmonės mėgti, ten gal koks vienas meldės, koks ramekėlis. Atvariau, atsiguliau, ramiai, išmėgojau ir ilgai išmėgojau. Atsikėliau 7 valandų ryt, bet kaip atsikėliau 7 valandų ryt, buvo pilna žmonių. Koks 30 žmonių. Ir visi, ta prasme, meldas, visi ten tą malachau, ten lankstos. Tai čia išsigundau biškį. Tai, kad atsibūdau, pamačiau, kas čia dėdas, tai iškart susikroviau šmutis ir dabar geram kavėlį.
Skanios kavelės, geros kavelės. Nu, bliam, negaliu pasidaryti čia kinų. Bandau per kompą viską susitvarkyti, bet neim. Ėjau čia klausti pagalbos, tai sako, kad tiesiog lauk liekus 3 valandom iki skrydžiaus ir dar reikės čia veito. Ir aš galvoju, kad čia gali būti problema dėl to, kad aš neturiu Indijos vizas. Bet aš galvoju, kad man, nebūtina anos te reikia. Nes aš net neišėjęs laukon iš oro uostą. Plius dar susižiūrėjau, kad mano lėktuvas atskrenda į ton patį terminalą, iš katro aš skriesiu į Vietnamą. Tai turėtų kaip ir būti viskas gera, bet toks ir dabar įkelnis pridėjams. Tikėkimės, vis bus gera. Galėt jūs man kaimiečiau paaiškinti, kaip čia veik viskas. Man sunkia suprasti. Kaip nervinus aš valgau. Įdomi, kaip čia bus. Jo, neturiu vizas į Indiją, bet aš negalvoju, kad reikia, jeigu ten skrendi ir net iš oros neišeina. Ir 8 valandų persiniams ir tada turiu skriesti į Vietnamą. Vietnamo aš vizą turiu. Dėl to tai viskas gera. Bandžiau dabar pasidaryti čekino tam kitam skrydžiau, tai kaip ir pasidariau, bet kažkuo įkvatuoj galvau. This is not valid boarding pass. Ir čia rašo, kad aš negausiu tojo laipėnimo bilietą, kol aš nenueisiu į informacijos ton skyrių. Kažkokią papildomą informaciją, papildomus dokumentus ir tada man tik tas daus ton bilietą. Nežinau iš vis ar pirmam skrydžiau gausiu. Bent jau skaniai pavalgius dabar. €16. Ir naujienų, taip švelniai pasakius. Neįleido manęs į lėktuvą. Neįleido, žodžiu, bet reikėjo skrydį pirkti. Aš turėjau 2 skrydžius. Pirmas mano skrydis turėjo būti į Indiją, į Delį ir iš Deliaus į Vietnamą. Tada aš jau skrendu, viskas kaip ir skumbėtų gera, bet tipo vis tiek tau reikia vizas. Bet aniai sako ir toks variants. Jeigu tu nusipirksi kietą skrydį, su ta pačia oro linija, su katru dabar skrendi į Delį, mes tau dausam iš karto 2 bilietus ir tada tipo gali skrėsti be vizas. Sakau, gerai, jaučiu, kad čia nelabai turiu iš ko pasirinkti. Tai ieškojomės tų bilietų, nes neradom iš tikrųjų į ten, kur man reikia. Tai priėmėm tokį sprendimą, kad dabar skrendu į ton Delį, o iš Deliaus skrendu nebe į Vietnamą, o į Tailandą. Tai reikėjo staigiai nusipirkti kietą bilietą, €230 kainavo, o ton bilietą iš Deliaus į Vietnamą galiu mėsti šiukšlėnį. Tai toks tokelis, biški nervien, bet o gal aš pats kaltas čia. Reikėjo man susižinoti tas taisyklės, kad šitie ir prieš kelis dienas pasidaryti vizą ir viskas. O gal tas lėktuvas į Vietnamą išvės, ten nukris, ir aš mėrstu, tai čia man pasisekė dar net. Tai va, ir kaip ir, kaip sako, niek negaliu padaryti, bet galiu pasigrožėti oro uostu. Keita čia atrodo visas vėlikiai. Gucci, Swarovski, Dior, Louis Vuitton. Kaip mondrė čia. Per aukštas. Tai turiu dabar 2 bilietus su tom pačiom oro linijom ir dabar dėl to tipo man nereikia vizas į Indiją. Ai ne, iš tikrųjų gal gera, kad ten buvo, nes čia po €16 sumuštinė. Ai palauk, reikia užbaigti video. Iš tikrųjų net pamiršau, kad 4 paras gyvenau oro uoste. Tai jo, tai ačiū tada, kad žiūrėjot mane ir
kits video tada jau iš Tailando, bet į Vietnamą vis tiek nuvarysim. Pabūsam gal kelis dienas, gal kokį savaitę tam Tailande paslyvinėsam pirmyn atgal ir į Vietnamą tai aš vis tiek važiausiu ar skriesiu jaučiu. Gerai. Susitiksam už kokių 4 gal dienų. Davai.